Taigi sveiki visi, su jumis Ašedinas ir šiandien pagaliau šviečia saulė, pagaliau yra kaip ir sezonas. Ir pakalbėsim truputį, kas pasikeitė, tai motociklas vis, kaip visada tas pats. Tai per žiemą sakiau, kad pasidarysiu motociklą sau. Aišku, taip niekada nebūna, aš greit motociklus parduodu, taip ir šį bandytą turbūt parduosiu. Ir nieko nelaukia, papasakosiu, tai per šį sezoną mano galinė padanga buvo visiškai plika, nes kažkas per Utenos atidarymą sudegino ją. Tai čia atėjo truputį platesnė 180 pločio padanga galinė. Šiaip tikrai, nuo 160, jeigu neklystu, skirtumas jaučiasi dideliai. Dideliai ar daugiau, nežinau kaip pasakyti, šlenkas, hebra. Toliau, kadangi mano bakas žiauriai subraižytas, tai dar noriu visą baką apdėti sticker bombingu, tai čia nais tik tai pradžia, čia visokių lipdukų yra. Šitą šilutę man labai patinka. Toliau, kinietiškos ratų juostelės, štai čia va matot, labai baisiai prisiklyjavau ir labai nesilaiko. Sportinis Gurilovičių išmetimas, tik dar vis neužsidėjau tos plokštelės. Dabar šaltos motociklas, tai dar neparodysiu, kaip normaliai dirba. Nu ir šiaip visi tepalai, sportiniai KNN oro filtrai. Ir pats žinokit, neišėjo pačiam man susisinkronizuoti karburatorius, tai vežiam žmogui. Nu ir manau, su šito motociklu bent jau dalį sezoną tai tikrai pavažinėsim. To aš gal šį kamerą pastaisysiu, nežinau. Ir išvažiuojam. Tai su sportiniu išmetimu visai kitaip dirba. Jeigu matot mano pirmą vlogą naujas motociklas, ten jisai dirba vos ne kaip elektrinis motociklas. Tai su šituo išmetimu turėtų dirbti žymiai geriau. Dabar šaltas motociklas. Nežinau kaip su vėjo reikalai šiandien gan vėjuota diena. Tuoj pasižiūrėsim garsą. Numešam vieną šaibą, numušam dar vieną šaibą. Biški prilėtinam. Nes tikras garsas yra ant aukštesnių apsukų. Turbūt nelabai girdisi, bet žiauri šaudo pro tuos lietuvą. Palaukit, mes išvažiuosim man. Prikolas prikolais, bet jeigu išgirsit, kaip mano sankaba buksuoja, tai jo, reikia naujų sankabos diskų. Sako, tu stentuos, aš noriu pašauti. Prikolas, kuris nėra šiaip geras. Galima padaryti priversinai, kad tu stentuos šaudytų, tai realiai jūs jį užsirbėt ir įjungia degimą. Tai automatiškai gaunasi tą ugnis. Ir žinokit, gal palaukit. Autopilotas. Gal tokio pločio ugnis šaudosi, tai čia nais, aš manau, ne juokas. Bet šiaip nėra sveika tiek motociklui, tiek pačiam išmetimui. Taip ir važiuojam. Šiaip garsas žiauriai geras. Man dabar gal biški šalta lūpam, nes važiuoju su krosiniu šalmu. Ant kito neturiu laikiklę visiškai. Tai jo, šito motociklu žymiai smagiau važiuoti per miestą. Ir garsas geras. Tai pasaka, iš tikrųjų, dabar dar priekinis ratas normaliai išbalansuotas, anksčiau būdavo važiuoja 120 ir taip ir kratais, o dabar nu tiesiog pasaka važiuoti. Oi, čia mes nešaudom. Oi, lemba šaudo išmetimo, kaip negerai. Nu garsas, nežinau, bent jau aš tai žiauriai gerai girdžiu, žiauriai, ach, vienas gar. Nu va, pradirbinam motociklą, manau dar reikia taip atsargiai pralėkti ir galėsim ramiai važiuoti namo. Tai planuoju dalyvauti beveik visuose atidarymuose, kurie bus aplinkui, Panevėžio, Vilniaus, Anykščių, tai čia 100%, nes pats ir organizuoju. Tada planuoju į Šiaulius, jeigu gyvenimas leis į Šiaulius, į Alytų ir taip toliau, nes ten tikrai turėtų būti šauni atidarymai. Tai manau susitiksim, padarysiu tikrai daug motovlogų apie juos, bent jau pasistengsiu. Lemba, aš galvoju, gal per tą dešinę pusę reikia taip gražiai pravažiuoti, iš lėto, ramiai. Aš niekam netrukdau. Praleisit manęs, tėtas? Ačiū. Oi, biškiausikas.
atsargiai. Aš labai atsargiai, gerai? Ačiū, kad praleidžiate. Žiūriu, gal kokie dar pareigūnai mane taip gali užsidėti, gal ne. Va, pro bulką lendam. Ačiū. Oi, ai, tarp kitko pasilgau jau visai savo audinės. Problema būdavo gyvenimas atsisėdi, pasmirda dujom, apsinešė, važiuoja apsinešęs, įlipi kokį dizeliuką, sėdi, tau ten kvepia, nieks nesmirda. O dabar važiuoji su benzinu ir galvoji, kada vėl reiks pilt. Žiauriai norėčiau įsidėti į Mitsubo dujas, bet problema biškį gaila į tokią jau seną mašiną dėti dujas, nes jau, nu, jų modelių tų po biškį mažėja dar, nes kaut kad jie tenais koks ekstinktas. Bet nuo jų vis mažiau ir mažiau. Tai žiauriai norėčiau palaikyti ją kaip ir be dujų. Iš kitos pusės visai norėčiau sieras tie dujas, bet viskam pinigų reikia. O tų pinigėlių kaip ir nelabai yra. Taip ir gyvenam. Renkam pinigus iš motobilį, važiuojam su krosiniu šalmu, nors reiktų važiuoti su tuo, bet plemu kaip šalta, reiktų pro kokį gal tuneliuką pravažiuoti arba vietą, kur gera akustika. Palaukit, kaip tik žinau vieną gerą vietą, štai čia nais. Čia turėtų būti žiauri geras garsas. Jo, neblok. Nu, realiai, kai važiuoju paskutiniu bėgiu, tai jau labai jau. Labai ramiai dirba, patys gali girdėti. Tiesiog net nesigirdi moca. Tai ir tu ir važiuoji realiai. Tokiu stiliu, kad girdėtųsi. Bet žinokit, Gurilovičius tikrai žiauriai gerą darbą pasidarė, sakau, padarė būtent man su šituo išmetimu, nes kur važiuodavo anksčiau su elektriniu to dviračiu, jau grinai ten jo nesigirdėdavo, girdėdavosi ant kokių 9, kad tik tas rimtas garsas. O dabar, nu, pasaka! Tai jo, žiauriai myliu Gūrį. Jo Facebook'as yra Gūris Gurilovič. Tikrai daro ir vamžius, man atrodo, daro, bet tenais jau, aišku, reikia ir patį mocą vežti. Ir bakelius daro, tai nėra ką lyginti, iš tikrųjų. Padarė tikrą džiaugsmą iš paprasto bandyto. Išlėksiu mano autostrados, dar noriu visai nepraskris, bet, nu, išgirs tikrąjį motociklo garsą. Ir važiuosim namo, nes žiauriai šalta dabar. Tarp kitko su sinchronizuotais karburatoriais ir visko, ir tuoji sportiniais filtrais. Realiai bandytas, op, čia taudinė į mane neįbūbija. Išblaškiai pareigūnai. Bandytas ėmė valgyti kažkur apie, nu, miestą, jeigu pasakysiu 12 su mano važiavimu, tai tikrai nesumeluosiu. Trasoj, nu, kokie 8, nes aš realiai į mokyklą važiuojant užsipilu už 3 eurus. Nu ir man tai dienai ir būna tie 3 euriukai. Tai jo, bet aš aišku į mokyklą ir važiuoju, patys žinot su kokiu garsu. Sankabos diskai, kiek pasižiūrėjau, ten vapšė mane daug kainuos. Patys sankabos diskai Lukas firmos 50 eurų. Aišku, reikia ir tų varžtų specialių, ten tokie su spiruoklė maina. Ir, nu, blemba, nebuksuos motociklas, o dabar tai tikrai buksuoja. Pamatysit, ant autostrados išlėksiu, tai tikrai matysis, kaip kyla apsukas, o greitis minimaliai. Tai tokių dalykų reikia nemanipuliuoti ir keis greičiau. Tai kol kas tik tam kartu taip ir važiuosiu. Čia bus naujas donation goalas, karo čia, per streamus. Sankabos diskams. Kas čia šaudo? Nesuprantu. Nu, ne pas mane, hebra, tikrai. Pas mane tikrai tik nešaudo. Nu, blamba. O šiaip priomas, kai aš važiavau į Anykščius, tai mano šildymosi būdas. Pasdarai autopilotą ir kiši rankas prie cilindro ir šildais. Su tokiam pirštiniam pats tas, nes moto pirštinės, su kurias aš turiu, tai man su jom belia kaip šalta važiuoti. Ten jos, kaip supratau, vasarai skirtos, tai automatiškai ten ventiliacija labai didelė. Šitas dar netiek pralaidžios. Nežinau, kaip reikalai su odinėm.
bet su šitom bent jau taip nešalta. Gerai, nežinau, kurį čia bėgį mes jungiam. Norisi išbandyti, bet taip ramiai norisi. Pabuksuoja. Gerai, vėl prilėtinam. 110. Kaip reikalas, va dar gali. Pasaka, o ne garsas. Stabdom. Tai sakau, sezonas atidarytas. Sendai reikia technikinės, kad išvažiuoti į miestą. O dabar važiuojam Eclipse'į pasikeist ratus, nes turiu nusipirkęs didesnius, nes su tais ratais išlikščiai atrodo. Ir manau dar parodysiu, kaip Eclipse atrodo su ratais ir tuo aš baigsiu. Myliu šitą garsą. Tai kol kas iki ir iki Eclipse'ės. Nu, trumpai. Labai tamsų laukia, tai realiai štai tie ratukai, nu tikrai apšvietimas nėra geriausias. Galinį valytuvą pamečiau, tai pirštinė kaip priklauso. Nu ir ta mašinėlė, gražu, tikrai gražu.